Aštuoni, kaip matau. Tai su aštuoniais tada ir pradėsime. Tai visų pirma, vakar labai daug ten buvo, dar vat mokomės su tais visais techniniais dalykais naujais. Tai pamiršau pajungti transliaciją, tai to įrašo neliko. Tai užtat dabar, galima sakyti, kaip ir pasikartosiu, ta visa esmė, apie kurią mes kalbėjome paskutinėme pokalbyje. Ir aišku, kas kartą, kai aš kalbu apie tos pačius dalykus, aš vis tiek kalbu kitaip. Ir galbūt dabar apie tai pakalbėsiu dar giliau, dar išsamiau, dar aiškiau. Tai pagrindinis dalykas, turbūt apie kurį daugiausiai aš kalbėjau, tai yra kaip ir paryškinimas savarankiškos praktikos naudos, kad jūs praktikuotumėte savarankiškai, kad jūs išmoktumėt, pratintumėtės patys sau vesti meditacijas. Nes kai aš vedu meditacijas, aš visą laiką duodu postumį, aš visą laiką jūs tarytum sužadinu, tarytum iš išorės, vat, kreipiu į tą esmę, į tą gilią meditacinę būseną ir tai yra, taip yra lengviau iš tikrųjų ir pasiekti tą gilesnę būseną. Ir tai yra naudinga, aišku, nes tada jūs patys pradedate pagauti tą vedimą ir, kaip ir sakau, tada belieka tiesiog jį pritaikyti savarankiškai ir tai tampa jūsų vedimas. Nes visas šitas vedimas ir yra skirtas tam, kad sužadinti jūsų vidinį vedlį, jūsų tą vadinamą vidinį guru. Aš esu veidrodis to vidinio guru, kuris yra jumėse. Ir jūs galite vis labiau ir labiau jį sužadinti ir jisai jum pasitarnaus taip pat. Ir taip, tai yra kaip ir, vat irgi minėjau, tarytum tokio metafizinio raumens treniravimas. To aš esu pojūčio treniravimas, tos nuovokos, nuovokios apie save, tos laisvos nuovokos. Sužadinimas, prikelimas. Ir va tam reikia įdirbio, kaip va raumenį treniruojant, kad jis taptų stiprus ir galėtų atlaikyti įvairiausius krūvius. Tai mes turime jį reguliariai treniruoti, gerai ilsėtis, gerai maitintis ir taip toliau. Žodžiu, tam reikia priežiūros. Tai lygiai taip pat ir va šitam metafiziniui aš esu pojūčiai, taip pat reikia tos priežiūros, kad jisai sutvirtėtų, kad jisai taptų labiau pabudęs. Ir tai yra ta ašis iš tikrųjų, kuri gali kaip ir jo atsilaikyti prieš bet kokius krūvius. Kaip ir minėjote, vat irgi, kad būna situacijų, kur tarytum mes užmirštame tą savo laisvę, savo galę, savo esmę, savo dievišką natūrą. Ir įpuolame į vairias iliuzijas, į vairias įtakas, minčių, emocijų, kitų žmonių ir panašiai. Tai va tam ir mes treniruojame tą nuovoką, kad mes jos nepamestume tiesiog, kad mes visą laiką išmoktume ją palaikyti. Mes ją prikeliam, tarytum iš komas, tarytum mes dabar prisikeliam iš dvasinės komas. Iš tokios, kaip jo, galima sakyti, tas aš esu pojūtis, tas to aš esu, kuris yra laisvas nuo fizinės tikrovės ir taip toliau. Tai pas mus buvo tokia, kaip ten vadinasi, atrofavęs. Kaip atraumo būna atrofavęs, tai taip pat ir mūsų, va, tas to aukštesniojo aš jausmas yra būna atrofavęs, užmygęs ir mes turime nuolatos jį prikelinėti, siūsti impulsus, kad jisai vis labiau ir labiau pabustų.
Tai apie tai ir yra dabar mūsų kursas ir pirmas mėnuo šio kurso, manau, ir bus apie tą aš esu jausmo išlaisvinimą, atsitapatinimą nuo visų formų, nuo visų iliuzijos formų, kurios nuolatos kinta, ir stabilizavimasis tame jausme, tame laisvame, toje laisvoje nuovokoje. O sekantį mėnesį aš jau pradėsiu vis labiau ir labiau jūs stumti, kreipti į dar subtilesnę tikrovę, į absoliuto tikrovę, kuri yra tiesiog tokia subtili, kad sunku apie ją ką nors pasakyti. Bet tai ir yra mūsų tikroji natūra, kuri irgi miega, kurioje mes miegame dabar. Ir aš irgi bandysiu įvairiais būdais sužadinti tą natūrą. Čia yra panašiai, lyg įsivaizduokite, tarkim, bet kūnas jūsų miega ir kažką sapnuoja kažkokį košmarą ir tu staiga susivoki tame sapne ir tu suvoki, kad tavo kūnas yra miego paralyžyje. Ir tu tada, tavo tikslas būna pažadinti kūną ir tada tu siunti impulsus, įvairius vat, emocinius, jausminius impulsus savo kūnui, kad jis pajudėtų ir pabustų iš to košmaro. Tai čia tokia grubi analogija yra vat, to, apie ką aš kalbu, kaip tos laisvos nuovokos ir netgi absoliuto sužadinimo. Ir tada taip, tada kuo mes dažniau bet prikeliame tą sąmonę, išryškinam tą sąmonę, atšviežinam tą sąmonę, tuo dažniau ji pati pradeda atsišviežinti vis labiau ir labiau. Tai tampa įpročiu. Va tai, ką mes kartojame, perauga į įprotį. Ir jeigu mes toliau tai puoselėjame, toliau į tai gilinamės, tai tas atsišviežinimo dažnis tiesiog didėja, greitėja. Tavo atsišviežinimo dažnis kyla ir tu tada, kuo tavo atsišviežinimo dažnis yra greitesnis, kuo mažiau galima sakyti, tavo sąmonė yra lipšnesnė prie va, tų dalykų, kurie kinta, tai tuo tavo tikrovės patyrimas yra adekvatesnis, harmoningesnis, sulygiuotas su visuotinė darna. Ir tuo pačiu lengvesnis, laimingesnis ir taip toliau. Tai vėlgi visapusiška nauda yra kelti tą atsišviežinimo dažnį, kelti tą sąmonės gyvybingumą. Ir kaip mes tai darome, tai mes tai darome ir per meditaciją, tiesiog vat irgi pastebint, kada mūsų dėmesys pereina į tokią mieguistą mąstymo, svajojimo būsena, ar tiesiog sustingsta ties kažkokiu kūno pojūčiu, ar ties bet kokiu subtiliu pojūčiu. Tai tuo metu mes turime va, pagauti, kad va, aš dabar fokusuojasi į tai ir tada vėl sugrįžti prie tos sąmonės, vėl viską atšviežinti, vėl paleisti visus savo fokuso taškus ir vėl būti tame esamajame momente, tame šviežume, čia ir dabar. Toje nuovokoje, vat suvokti, kad suvoki. Atsitraukti nuo to, ką suvoki, atsitraukti nuo to, ką žinai, ir suvokti, kad žinai, žinoti žinotai. Iš to, ką žinai, į tai, kas žino. Iš to, ką žinai, į tai, kas žino. Į tai, kas žino. Ir tai yra va ta neapriepiama gyvybė, ta neapriepiama sąmonė ir laisvė ir galia, laisva valia. Ir kaip ir sakiau, irgi verta yra patyrinėti irgi tada savo įvairias prieraišas, va tas pasikartojančias mintis, tas kažkokias tokias prielipas, tas prieraišas, savo proto prieraišas irgi. Gerai pažinti, kuo mes geriau pažįstame tas prieraišas, tuo mes irgi jas labiau tada paleidžiame.
kada mes iš tikrųjų suvokiame, kaip mes save apsunkinam su tom prieraišom, vat, su tais kažkiais norais, su tuo kažkokiu nepakankamumo jausmu ir tuo pagreičiu kažkur vis bėgti ir prasilenkti su savo laime. Tai žmonės didžiąja dalim nuo to ir kenčia, kad jie tiesiog prasilenkia su savo laime, jie visą laiką jaučiasi kažkiek nepakankami ir jie per daug savęs spaudžia tiesiog. Vaikydamiesi tų miražų, vaikydamiesi tų iliuzijų, kurių tik tais daugėjo. Nes tas nepakankamumas yra viduje, yra ta tuštuma, su kuria žmonės ir bijo susidurti. Bet kada mes su ją susidurėme ir ją pasigiliname, tai mes tame atrandame tą pilnatvę. Ta laisvė, ta laimė būti laisvu. Būti, tiesiog būti, laimė būti. Ir taip, ir pamatysite, kad vat, kada jūs susigražinate tą savo sąmonę iš visų pasireiškimų, tai tada jinai po kažkiek laiko vėl pati jums jūs jau impulsą, vėl ateis toks impulsas, kad tu pradėsi vat, medituojant susivokti, pala, kur aš grybauju. Okei, okay, vėl susirenku ir tada stengiasi išlaikyti, vat irgi užduotis vat, yra ne tik tais pagauti savo dėmesį, bet dar ir jį išlaikyti toje tyroje nuovokoje, tame tyrame aš esu pojūtyje. Ir tu vat išlaikai, vat per tą pasidavimą, per tą nuolatinį valingą pasidavimą, tu išlaikai tą tyrumą, tą vidinį tyrumą, tą vidinį šventumą. Po kažkiek laiko vėl truputį tas vat raumuo, vat įsibūna, nu, čia per grubį analogiją, tai lyginti su raumeniu, bet po kažkiek laiko vis tiek mes atleidžiame šitą pakeltą nuovokumą, jis vėl pradeda leistis, jis vėl pradeda užmygti, vėl pradeda sapnuoti. Ir tada po kažkiek laiko vėl ateina tas impulsas, pala, aš jau sapnuoju ir vėl, up, vėl pakeli sąmonę, vėl ją laikai kiek gali, kad ir kelias sekundės, vėl pameti, vėl susigražini. Tai va toks yra darbas. Aišku, pradžioje tai yra lengviau fokusuotis, va tą fokusą palaikyti ties labiau apčiuopiamais dalykais, kaip kvepavimas, arba tam tikra čakra, arba tam tikras simbolis kažkoks. Panašiai, va, dėl to mes įdarome tos pratimus su čakrom ir taip toliau, nes tai yra puiki pradžia vystyti koncentraciją, va, išlaikymą. Vat mantros kartojimas irgi yra apie tai, apie tą koncentraciją, kažkokį paprastą dalyką, kuris tada nukerta visus kitus mūsų išsiblaškimus ir įveda į tą ramybę. Vat kada jau mes išmokstame koncentruoti, palaikyti, vat ties tam tikrų dalykų tą sąmonę, tada mes galime paleisti ir tą dalyką ir tiesiog jau mokintis palaikyti tą tokį abstraktų fokusą, kada jau sąmonė nėra nukreipta į kažkokį objektą, bet kada jinai yra nukreipta pati į save. Kada dėmesys yra sufokusuojamas pats į save, tai jisai tampa viskuo, visuma, visuminiu patyrimu. Jis yra niekas ir viskas. Ir jeigu mes išmoksime vat, vis labiau ir labiau išbūti tokiai būsenai, tai jinai perauga tada į tą darną. Tu tampi tą darną, tu susilieji su tuo. Tai čia vat, pagal kažkokius raštus senovinius joginius, jau nepamenu kaip tiksliai vadinasi, yra tokie pagrindiniai trys meditacijos žingsneliai, kaip yra mokomasi medituoti, tai pirmas žingsnis yra dharana, tai reiškia koncentracija, tai reiškia vat, vis surinkti tą fokusą, vis surinkti tą savo išbarstytą sąmonę ir sufokusuoti. Ir vėlgi ties tam tikrų dalykų, tai gali būti, kad ir vat, va, gintaras koks nors, ne, ir tu vat į tą gintarą tiesiog fokusuojasi
Ir tada, kada mes jau išmokstame išlaikyti tą fokusą, tada pereiname į antrą žingsnelį ir tai vadinasi dhyana, tai reiškia jau tėkmė. Tėkmės būsena reiškia jau mano fokusas, vat, tas dėmesys nebėgioja, nesviruoja, man reikia vat, vis atnaujintis, tiesiog tampa vientisas, aš pradedu jausti tėkmę su tuo. Ir galiausiai, kada mes išlaikome tėkmę, tai tada ta tėkmė pereina į susiliejimą, samadhi vadinamą būseną. Tai samadhi reiškia, kada aš jau pilnai susilieju, va, tarkim, su šito gintaro kristalu ir aš jaučiu save kaip šitą gintaro kristalą ir aš net nebejaučiu to savęs, kuris tarytum stebi tą kristalą. Ne? Išnyksta tas medituotojas, išnyksta tas fokusuotojas, jisai tiesiog tampa tuo objektu, į kurį fokusuojasi. Tai čia yra samadhi būsena. Pilnas susivienijimas, pilnas susiliejimas tos tavo sąmonės. Kada tu šitaip stipriai pakeiti savo sąmonės fokusą, kad tu jau pamiršti savo kūną ir viską ir tiesiog tampi tas dalykas. Tai galima tai praktikuotis ir mes tada galime iš to dalyko labai daug išmokti per tą susiliejimą. Galima išsirinkti, va, irgi, kad ir jeigu jaučiat, kad tarkim norite su kažkokia čakra susilieti, aktyvuoti, geriau pažinti tam tikrą savo čakrą, tai jūs galite išsirinkti tą čakrą ir tiesiog irgi ją fokusuotis, pereiti tėkmę ir tada susiliejimą. Bet irgi šito kurso tikslas yra vis tiek pagrindinis fokusas ne į kažkokį objektą, bet į pačią sąmonę, į pačią sąmonės natūrą. Tai reiškia susilieti su tą sąmonę, kuri tu esi. Ir toje sąmonėje yra iš tikrųjų viskas. Ir kada tu taip išryškini tą sąmonę, tai tu pradedi pastebėti, jog pasaulis išnyksta. Taip, viskas išnyksta ir tada tu aiškiai kaip dieną suvoki, kad visa tai buvo iliuzija, visa tai vėlgi buvo tik tai sapnas ir viskas, kas yra, yra esu aš. Yra tas, kas yra, kuris suvokia, kad yra. Ir nėra nieko kito, viskas yra tame. Tai vėlgi, tokia yra kelionė. Ir aš skatinu, va, tai va, ir praktikuoti. Ir vėlgi toje praktikoje, kaip ir minėjau, yra labai svarbus balansavimas tarp valios pastangų ir pasidavimo. Reiškia, jeigu mes per daug stengiamės fokusuotis į tą dalyką, mes įsitempiame ir tai sustabdo tėkmę iš tikrųjų. Mes negalime, jeigu mes per daug įsitempiame, mes negalime būti tėkmės būsenai. Dėl to yra svarbu vat mobilizuoti tą valią, vat kaip ir sakau, prisižadinti, vat susirinkti save, bet ne per įtampą, o per atvirkščiai paleidimą, atsipalaidavimą, pasidavimą, vat nuolatinį, valingą pasidavimą, atsiverinėjimą savo tikrai natūrai. Leidimą viskam būti taip, kaip yra. Leidimą viskam keistis. Ir suvokti, vat, suvokti tai, kas nekinta, tai, kas visą laiką lieka, tai, kas negali būti apčiuopiama, bet visą laiką yra tas aš esu jausmas, kuris, kaip ir sakau, jisai yra virš šitos fizinės tikrovės, nors mes jį jaučiame irgi šitoje fizinėje tikrovėje, bet mes jo nejaučiame 5 pojūčiais. 5 pojūčiai negali šito jausmo apčiuopti. Mes negalime matyti to aš esu, mes negalime jo išgirsti, mes negalime jo priliesti, mes negalime jo užuosti, mes negalime jo su liežuviu kažkaip palaižyti, paragauti. Bet tai yra akivaizdu, kad tu esi. Tai yra nepaneigiamas faktas.
negali to netgi protų apčiuopti, ne, net ir protas negali, vat protas jau būtų gal subtiliausias toks pojūtis šitoj fiziniai tikrovė jau, kuriuo jau tavytum irgi viršyje truputį fizinė tikrovė, bet net ir protas negali to supakuoti kažkokį konceptą ir pateikti, kad va, čia esi tu. Kaip vat aš galiu šitą gintarą sakyti, va, čia yra gintaras, bet aš esu, tai kas aš esu, negali būti išorėje manęs. Vėlgi, paprasta logika. Tai yra, kaip ir sakiau, tas per ką tu patiri. Ir tu negali to kažkaip patirti išorėje savęs. Tai čia ir yra pabudimas. Labai, labai subtilu. Labai, labai paprasta. Taip paprasta, kad, atsakau, protas gali ir kūnas gali būti pasimetime kurį laiką. Nes jisai visą laiką įpratęs kažką fokusuotis, vat kažką apibriežti, apie kažką kurti istorijas, o apie tai, apie tą aš esu, apie tą esatį nuovoką, palaimą, mes negalime nieko kažkaip kurti, sukurti. Nu, mes galime apie tai fantazuoti, bet tai nėra tai. Tai tik tais vėl mus atitolina nuo to. Tai geriausia, ką mes galime padaryti, kad tai pažinti, tai paleisti tas visas kūno ir proto pastangas. Ir taip, ir kurį laiką, sakau, tie mūsų dėmesio vektoriai gali būti tokiam susimaišyme ir tokiam jo chaose, bet irgi tu priėmi tą chaosą, tu leidi tam chaosui būti. Ir suvoki, kas yra už to chaoso, kas pastebi tą visą chaosą. Vat, tarytum tai, kas visą laiką yra už to, ką patiri, tas spinduliavimas, tą palaimą. Ta ramybė, ta ekstazė, kuri yra visą laiką už mūsų suvokimo ribų. Ir mes galime vis labiau ir labiau tai pajausti. Jo, simboliškai kartais žmonės apibūdina tai, kad tai yra taitum už manęs arba virš manęs. Vat irgi kaip, čia irgi yra tiesiog simboliai iš mūsų fizinės perspektyvos. Ir galima naudotis tai simboliais irgi viskas ok. Bet svarbu eiti gilinį tą tiesioginį patyrimą. Galima net ir kartuoti mantras. Aš esu, aš esu, aš esu, aš esu. Suvokiu, kad suvokiu, suvokiu, kad suvokiu, suvokiu, kad suvokiu. Suvokiu, kad esu, suvokiu, kad esu, suvokiu, kad esu. Nežodžiu, bet galima mintise kartuoti tokias mantras. Ir tiesiog irgi nesifokusuoti pačius šituos žodžius, bet fokusuotis į tai, į ką šitie žodžiai kreipia. Ir šitie žodžiai kreipia už iliuzijos. Į tiesioginį savęs patyrimą. Kuris yra šventoje paslaptyje, kurią tik patys jūs galite savo atskleisti. Kas aš esu, kas aš esu, kas esu, kas esu, kas esu, kas esu, kas esu. Bet tokias galima naudoti kaip mantras, bet būtent, kad ištraukti save iš to proto. Ir tiesiog jausti vis labiau ir labiau jausti tą atlaisvėjantį jausmą. Ir iš tikrųjų būna toks jausmas, kad tu tarytum atsiplėši nuo tokio kaip kažkokio sunkaus magnetinio paviršiaus, kaip lyg būtum, tarkim, giliai po vandeniu ir ten tas vandens lėgis ten spaustų tavo plaučius ir tu toks visas, negali prakvėpuoti ir tu lyg išneri iš to vandens ir vėl gali įkvėpti šviežio oro. Tai va čia yra labai panašus simbolis, va irgi tos beformės nuovokos pabudimo. Tu įkvėpi tos šviežios dvasinės energijos. Ir tada tik tais iš tos perspektyvos tu suvoki, kiek anksčiau tu save spaudė. Ir,
Ir taip, ir kada mes pakankamai giliai sužadiname tą laisvą nuovoką, mes tiesiog jau nebegalime savęs daugiau taip spausti, kaip spausdavom anksčiau. Tai yra išsilaisvinimas. Išsilaisvinimas iš kančios. Bet tu turi norėti to, kitaip tu to nepasieksi. Tu turi brandinti tą troškimą, tam tai yra pagrindas. Čia aš viską, ką išvardinau, yra labiau techniniai dalykai, bet viso to pagrindas, kad šita technika veiktų, tu turi turėti stiprų troškimą. Ir taip, ir, nu, ne, pas visus yra skirtingai tas troškimas sužadintas. Bet irgi kartu su praktika tas troškimas pabunda, kada tu, kaip ir sakau, vis labiau ir labiau paragauji to skonio, kuris yra už mūsų juslių ir proto, to skanumo, kuris yra už to, tas subtilaus saldumo, tai tada taip, tu nori vėl prie to grįžti. Arba tu tiesiog pavargsti kentėti. Tai čia yra va, tas dalykas, kai mes daug nukenčiame, nudegame nuo tos iliuzijos, tada mes natūraliai jau jaučiame šitą troškimą paprastumui, tam lengvumui ir taip toliau. Tai taip, aš irgi pastebiu, kad meditacijos kokybė būtent ir lemia šitas išgrynintas troškimas, išgryninta intencija, kad aš ne šiaip noriu tiesiog atsidėti tas meditacijas, bet aš noriu iš tikrųjų pabusti per tas meditacijas. Iš tikrųjų prasiskverbti į tai, kas yra tikra. Aš noriu pažinti tiesą. Aš noriu pažinti, kas yra už viso to. Aš noriu pažinti save kaip tą absoliutą. Aš noriu suprasti, kodėl visi tie guru per visus amžius nuolatos tą patį kartoja. Kas tame slypi? Kas slypi tame pasakyme, aš esu? Kas slypi toje savitiros praktikoje? Tai čia yra pagrindas, taip. Tai mums ir padeda surinkti savo dėmesį, surinkti savo sąmonę, atšviežinti savo sąmonę, prikelti savo sąmonę ir išlaikyti tą aukštą sąmonę, įsitvirtinti joje ir gyventi iš jos, gyventi iš to, gyventi kaip šaltinis, ne kaip kažkoks tarakonėlis šitoj matricai, bet kaip pati matrica ir pačios matricos šaltinis, kuris save galbūt išreiškia kaip tą tarakonėlį, kad būtų smagiau, bet jisai jam ir yra smagu tik tai tada, kada jisai suvokia, kad tai yra jo paties projekcija, jo paties susikurtas žaidimas. Tik tai nuo čia ir prasideda smagumas, iki tol tu nežinai, kas yra tikras smagumas, vat irgi santykyje su kitais. Kol tu neteini iki to aiškaus iliuzijos permatymo. Kad taip, tai yra sapnas. Tai galima sakyti, per šitą praktiką mes nesistengiame visiškai anuliuoti to sapno. Mes tiesiog jį permatome. Viskas lieka, visi konstruktai lieka, bet tu tiesiog tai permatai ir tu permatai, kas yra už visų tų konstruktų. Tu matai tą viskame pradedi patirti tą šaltinį ir kada tu pradedi viskame matyti ir patirti tą šaltinį, tą vieną beribį kurėją, tada tu taip pat patiri ir darną. Kad ir su kokiu žmogum susitinkę šiandien stotelėje, iš visų susitikau tokį žmogų, tam, kuris visiškai
iš kito pasaulio, kur ten gaujos, žudynės ir belekaip sunkus gyvenimas. Bet aš su juo jaučiuosi visiškai lengvai ir irgi pagal tai, kiek jo paradigma leidžia, aš tada stengiuosi nešti kažkokio suvokimo lengvumo ir ar tiesiog leidžiu jam išsikalbėti. Tai jo, tu patiri tą darną viskame, su viskuo. Ir taip, ir tai yra labai faina. Tu jauti tą visų dalykų lygybę. Ir tau faina su viskuo. Ką tau gyvenimas sinchroniškai atneša. Nes tu bendrauji su tuo pačiu vienu beribiu kūrėju. Tu bendrauji su savim per kitus, per pasireiškimus. Tai taip, kada mes pakankamai giliai pabundame, ypač tame absoliute, tai galima sakyti, va, tos visos mūsų aukščiausios vertybės, kurių mes prastai siekiame, bandome jas įvairiais būdais kažkaip puoselėti, įrodyti, kaip pavyzdžiui, besąlyginė meilė, pasitikėjimas, atjauta. Tai visi šitie dalykai perauga į absoliutumo lygį, į besąlyginį lygį. Kaip ir kalbėjau apie pasitikėjimą, kad dažnai žmonės tiesiog būna tame pasitikėjime, kuris yra paremtas proto priežastim pasiekme, ką aš iš to gausiu ir taip toliau. Tai to pasitikėjimas perauga į besąlyginį pasitikėjimą visada tiesiog. Tas pats ir su meilė. Sąlygota meilė perauga į besąlyginį. Laimė, tas pats su laimė. Laimė irgi tampa besąlyginį. Ramybė, taika. Visi šitės, kai visas šitas vertybės perauga į besąlyginį absoliutų lygmenį. Ir tu išsilaisvini iš to. Iš to kentėjimo siekiant, tarytum šių vertybių, tu tiesiog pradedi jomis gyventi. Ir nuo čia ir prasideda tikras smagumas gyvenime, nuo čia ir prasideda tikras gyvenimas. Kada tu įsitvirtini šitose vertybėse, kada tu neatskiri savęs nuo šių vertybių. Bet tu tampi jau įkūnijimas, įsikūnijimas. Tai yra ta Kristaus sąmonė, tai yra ta Budos natūra. Kuri dabar bunda masiškai, kolektyviškai. Ir aišku, taip, vis tiek mes galime irgi toliau puoselėti tai, net ir vat, tarkim, aš, sakykime, jau aš turiu pakankamai gilų įsitvirtinimą ir užtikrintumą tą savo tikrąją natūra, kad aš esu tobulas, kad aš esu nepriekaištinga tobula esybė, bet tuo pačiu aš suvokiu, kad šitame relatyviam lygmenį, šitame pasaulyje man yra tarytum dar kur tobulėti. Man kaip Pauliui, man kaip šitam kūnui, šitam konstruktui, šitam kūno, proto ir dvasios kompleksui yra kur tobulėti, kad jis galėtų dar labiau atsiverti tai natūrai, kurioje aš jau esu pabudęs. Tai procesas vis tiek tęsiasi. Ir taip, ir ta evoliucija relatyviam lygmenį toliau tęsiasi, ir ta evoliucija būtent ir yra vis integravimas, ta Kristaus sąmonė, galima sakyti, jinai pilasi, jinai yra besąlyginiai, jinai visą laiką teka į mus, bet mes tiesiog plečiame savo indą po truputį per integraciją. Jeigu mes iškart per daug išplėsime, tai, kaip ir čia yra tokios žaidimo taisyklės, kad mes norime patirti patį augimo procesą.
Taip, tai aš priėmu šitą žaidimą, aš priėmu šitas taisyklės, aš priėmu šitą sapną ir aš mėgaujuosi šito gyvenimo procesą. Aš žinau, kad aš esu tobulas, bet to pačiu aš patiriu tą atsiverimą tam tobulumui, tą tobulėjimo iliuziją. Tai va, ir tai gaunasi kartu. Tame nėra prieštaras. Ir aš taip šitam reliatyviam lygmenį galiu būti kvailas, aš galiu klysti ir taip toliau. Ir aš tam nesipriešinu. O jeigu ir iškyla iš giliai vėl kažkokie ten kažkokios programos, tai vėlgi. Aš jas pasveikinu ir leidžiu jom ištirpti toje besąlyginėje meilėje. Tai toks yra procesas, toks yra virsmas. Pajausiu, gal kažką ar kažko dar norėjau pasidalinti. Bet jo esmė, vat kuo norėjau pasidalinti, tai yra tai, tas troškimo ir savarankiškumo sužadinimas, padrasinimas. Tiesiog skirti laiko, po truputį, kad ir 20 minučių į dieną, va, tai pamedituoti visiškai savarankiškai, va, tai va, susikurti tą budinimo impulsą vien tik tais iš savo valios, vien tik tais iš savo energijos. Ir mes galime tą impulsą nebūtinai per meditaciją, kaip ir sakau, galima tiesiog kasdienybėje pastebėti vis labiau ir labiau, pastebėti tą vieną beribį kūrėją, kas visą tai suvokia, kas visą tai patiria, kas yra už to. Suvokti suvokėję, suvokti suvokėję, truputį atsitraukti nuo to, kas suvoki, kad ir ką tu ten suvoktum, kad ir koks tam būtų tavo sąmonės turinys, bet suvokta sąmonė, suvokta sąmonė. Ta laisva, beribė, sąmonė. Tai tokia yra kasdienė praktika. Tiek aktyviam gyvenime, tiek per meditaciją. Per meditaciją mes tiesiog savo susikūrėme erdvės, kad mes galėtume dar labiau ją pabudinti, dar labiau ją išryškinti. Ir tada jinai dar labiau persideda vėlgi mūsų kasdienį gyvenimą. Vėlgi, kaip ir sakau, kuo dažniau pabundame, tuo dažniau atsiranda tas pabudimo refleksas ir tas pojūtis, vat, kuris sklando ore, kaip ir skiau, tas Wi-Fi'is, visą laiką yra tas Budos Wi-Fi'is, tas Dievo Wi-Fi'is yra visą laiką siunčiamas mums, tik tais mes patys būname nesuderinę savo antenų ir neprisijungiame tiesiog prie to Wi-Fi'us. Arba pamirštame slaptažodį. Koks galėtų būti slaptažodis į tą Wi-Fi, tiesiog nuolankumas, pasidavimas savo abejingumas, suvokimas, savo arogancijos suvokimas. Ir būtų tas prisijungimas, tai irgi, tai tas nušvitimas nėra tiek daug kaip tapimas kažkuom, tai yra tiesiog labiau pamatymas, kaip tu save užtamsini. Kiekvieną dieną tapti nuo širdesnių ir atviresnių su savim. Tiesiog irgi savo įsivardinti, kad aš dar nenoriu, pabūsti, aš dar nenoriu būti tą būdą ir taip toliau. Tai labai yra gerai, čia jau yra labai didelis žingsnis, kada mes sugebame savo įgarsinti tokius dalykus. Nu, man dar įdomu tą iliuziją, man dar norisi pakentėti, man dar norisi pabūti tą auką, man dar norisi pabūti to miegančių žmogeliukų. Aš dar noriu kažko tenais išgauti. Ir okei, ir tu savo tai įsivardini, ir tu su tuo susitaikai, ir tu nuoširdžiai tai priėmi, jeigu tu turi kažkokią priklausomybę žalingą ir taip toliau, tai irgi, kad greičiau iš jos išeiti, tai pirmiausia reikia nustoti tam priešintis.
reikia pilnai tai priimti ir nuoširdžiai tai patirti. Ir tada tu peržengi, tu pradedi vis labiau ir labiau paradoksaliai iš to išsilaisvinti, būtent per priėmimą, per įvertinimą, per aiškumą, per suvokimą, ką tu iš to gauni, kas iš esmės, ko tu sieki, kokios būsenos tu nori. Va, tu išsigrynini, kad tu tiesiog nori jaustis laisvai, tu nori jausti pilnatvę, tu nori jausti meilę, laisvę, ir tai yra tavyje. Ir tavo nebūtini tie analogai visi, kad tu tai jaustum. Kaip ir sakau, va, tie visi troškimai išeina iš to troškimo tiesiogiai žinoti save, kaip tą visą gali beribį kūrėją. Tas visas traukos, ne, va, ta iliuzija, kodėl va, žmonės taip įpuola į tą iliuziją, tas visas priklausomybės, nes jie tiesiog patiki, kad tai yra ten, vėlgi, kad tai yra kažkur išorėje mane. Ir jie nesuvokia, kad jie iš tikrųjų siekia to, kas yra juose. Ir kad jie tik tais pasiekdami tos kažkokius dalykus, įvykdydami savo tikslus, strategijas, jie tiesiog duoda savo leidimą atsiverti tai natūrai, kuri visą laiką ir taip yra mums atvira ir prieinama. Tai jeigu tu suvoki, kad tik tais tu vis tiek galiausiai, tai viskas sueina į tave, kad tu duodi tą leidimą atsiverti, tai kodėl tada nebūti atsiverus visą laiką? Kas tave priverčia užsidaryti nuo to? Vėlgi, tik tais tu pas, tik tais tavo įsitikinimai. Ir tada tu turi vėl patyrinėti, įvertinti, leisti tiems įsitikinimams laimėti jų žaidime ir išeiti iš to žaidimo. Suvokti, kad taip, tu gali būti toje besaliginiai palaimai. Tau niekas neprieštarauja. Dievas, tu esi tas dievas. Tu esi tas dievo aspektas, kuriam yra suteikta laisva valia. Nu tai va, tai aš šiandien nevesiu vedamos meditacijos, bet aš tiesiog dabar dalinuosi, kaip jūs galite patys ją savo vesti. Ir bus dabar tos 2 dienos, nu galima skaityti net 3 dienos, nes tik tai sekmadienį vakare dabar susitiksime į pokalbį 7 valandą. Tai va, turėsite daug laiko, per kurį tikrai galėsite tai papraktikuoti. Labiau tai patyrinėti savo patirtimi ir tada, kai susijungsime į pokalbį, galėsime pasidalinti. Tai yra labai naudinga, nes kiekvieno iš mūsų individuali patirtis gali labai stipriai pasitarnauti kitiems. Aišku, tai prailgintas meditacijos, tarkim, 40 minučių. Galite užsistatyti žadintuvą, iš tikrųjų labai gerai, kad vat, nebūtų to tokio sviravimo. Gal jau užtenka, o gal dar biškį pabūsiu, o gal jau toje išeisiu, o gal vat, dar biškį pabūsiu. Ir vat, toks būna sviravimas. Bet jeigu tu užsistatai žadintuvą, tarkim, 20 minučių, tai tu jau žinai, kad tu sėdėsi 20 minučių ir kol nesuskamba žadintuvas, tu gali pilnai jau atsipalaiduoti ir neklausinėti savęs. Vat, nu, tiesiog protas paleidžia tą temą lengviau. Tai aš rekomenduoju išsistatyti žadintuvą, išsirinkti kažkokį laiką, vat, skau, pradžiai galima 20 minučių ir pasižiūrėti, vat, kaip tau sekasi per tas 20 minučių. Galbūt tu tik tais ties paskutiniam minutėm iš tų 20 minučių iš tikrųjų pradėsi medituoti. Ne, gal iki tol vat, bus tas visas integravimas ir taip toliau, tas visas dar. Rinkimas savęs, atpalaidavimas. Ir galbūt tu pajausi, kad tu norėtum ilgiau pamedituoti. Ir tada užsistatai jau ten dar daugiau laiko. Ir pasižiūri, kaip tada.
Aišku, vat, yra tie, tas dalykas, kaip ir sakau, kad iškyla tie visi skausmai, tiesiog fizinis diskomfortas. Tai va, čia irgi yra viena, ir proceso dalis, tokia gal kartesnė proceso dalis, per kurią reikia pereiti. Ir meditacijos, vat, irgi to būdos mokymo esmė, vat, irgi to balansavimo, tos meditacijos esmė yra nevengti grubesnių pojūčių, nesistengti bėgti nuo tų vat, grubesnių, skausmingesnių pojūčių. Ir tuo pačiu nesivyti kažkaip, netrokšti tų subtilesnių pojūčių. Nors ir kaip sakiau, vis tiek troškimas, tas giluminis troškimas, giluminė intencija, taip, jinai turi būti nukreipta į tą aukščiausią, bet tu neturi jo kažkaip laukti, tu neturi kažkaip jo tikėtis, tu neturi kažkaip perdėtai jo siekti, už jo kabintis, vat už to subtilesnio nušvitimo ar panašiai. Nes taip tu visą laiką su juo prasilenksi. Tu turi pagauti tai, kad ta dieviška natūra yra tobulai susilygiavusi su viskuo. Tai reiškia, kad jinai yra tobulai susilygiavusi su tuo, kas bando ją pagauti. Tai tas, kas bando ją pagauti per judesį, niekada nepagaus. Turi paleisti tą atskirą save, kuris, vat kas nori to nušvitimo, kas siekia to nušvitimo, irgi labai geras klausimas, kurį galime užduoti savo meditacijoje. Kas suvokia tą, kuris laukia nušvitimo. Va, ir tu balansuoji, va, tai sakau, tiesiog būni su tuo, kas yra, leidi tam, kas yra, būti taip, kaip yra, tu nieko iš to nereikalauji, nieko iš to nenori. Ir tada ta tavo intencija natūraliai tuo tampa tuo, ko tu sieki. Dar va faina, aš to pacituosiu jums dar tokį, tu esi neši. Tokį tik tekstuką iš Upanišadų ir įkvėpimui. Dar paskaitysiu, ką Daiva parašė. Kai gyvenėsi vėrusi palaimą, žmonės tai jaučia, bet dažnai ima piknaudžiauti, bando išnaudoti, kontroliuoti, vadovauti, iškrovinėti su savo sukauptas emocijas, kaip su tuo elgtis, neužsiveriant ir neprarandant energijos. Na taip, tai yra svarbu irgi jausti savo ribas, vėlgi jausti tą derną, vat, tą balansuoti tarp meilės ir išminties. Va, dar sako, man būna kaip davai, bando leptelėti ir sumažinti vibracijas. Nu va, bet galima tai priimti kaip iššūkį. Ar tu nusileisi kito lygio, ar tu liksi savo lygyje. Nes vėlgi, tik tais tu gali duoti leidimą sumažinti tas vibracijas. Tai yra tavo leidimas. Niekas kitas iš tavęs negali kažkaip paimti ir nuleisti tų vibracijų. Tik tais tada, kada tu leidi savo, tarytum, vat, užleisti tą kontrolę, Bet vis tiek, tu tai darai. Net ir tada, kada tu tarytum prarandi kontrolę, tu vis tiek tai kontroliuoji ir tau reikia pagauti, kad tu esi viso to kontrolėje. Tai vėlgi atsisigražinimas, tai ką tu priėmi atsakomybę, tu priėmis pilną atsakomybę už save ir tu tiesiog jauti, vat irgi būnant tame kontakte su tuo, kas yra, tu tiesiog jauti, kas yra aktualiausia, kas toje situacijoje pasitarnautų geriausiai. Ir kartais taip, kai kuriuose situacijose tu turi atspindėti tą demoną, ne, bet tą tokį kaip sargą, ne, kaip ten būna tie irgi budistų, ten tokie baisūs demonai, kurie saugoja tą tyrą natūrą. Tai kartais taip, kartais tą darna pasireiškia per griežtumą, per aštrumą. Per aišku ribų parodymą. Kartais taip.
Ir čia vėlgi mes turime paleisti vat, tą norą atrodyti kažkokiais gerais, vat, kad aš visą laiką vat, toks vat, geras ir visų mylimas ir taip toliau. Tai va, kada tu esi iš tikrųjų toje darnoje, tai tu esi, tu neturi kažkokios konkrečios formos ir tu gali priimti bet kokią formą, kuri yra tuo momentu aktualiausia. Tu gali kai kuriais momentais būti kaip angelas, kai kuriais momentais tu gali būti kaip velnis, bet tu nesitapatini nei su angelu, nei su velniu ir dėl to tu gali laisvai tuo naudotis, nes tu prie tų formų nei kiek neprisiriši. Tu tiesiog žinai, kad tai yra funkcijos, tai nėra tai, kas tu esi, tai yra funkcijos. Tavo žodžiai, tavo veiksmai, vat, tas formas, kuriam tu gali pasiversti, tai yra tik tais funkcijos, tik tais laikinos funkcijos. Nu va, Daiva sako, taip ir elgiuosi, atspindžiu tuos demonus. Na tai va. Ir balansuokime ir pastebėk, gal kartais per daug atspindi to demoną, gal kartais po to vėl reikia kažkokį angeliuką atspindėti prie to. Čia yra balansavimas tarp meilės ir išminties, tarp to, kas yra balansė. Tavo intencija turi būti geranoriška, aišku, tavo intencija yra didžiausia gerovė visiems, su kuriais tu turi kontaktą ir va tada turi va, per išminties prizmę pamatyti, kas geriausiai pasitarnautų, koks atspindys iš tikrųjų geriausiai pasitarnautų toje situacijoje. Ir kaip per tą atspindį aš galėčiau tą žmogų įvesti į darną arba tiesiog suvokti, kuris yra, geriau pažinti, kokia yra jo intencija. Ir jeigu jisai visiškai neturi sąmoningos intencijos eiti į tą šviesą, tai tu tiesiog pasitrauki. Kartais geriausias veiksmas yra tiesiog išeiti iš tos situacijos. Palikti tą situaciją. Tiesiog, kaip sakoma, duok durniui kelią. Čia va, tokia yra amžina liaudės išmintis. Duok durniui kelią. Bet jeigu tu matai jame potencialą, jeigu tu matai jame tą širdį, kuri verkia ir prašosi pagalbos, tai taip, tada tu gali atspindėti jam tą širdį. Kartais taip, kartais net ir kartais būna, kad atvirkščiai, vat, jeigu į mus ateina kažkas su agresija, su kažkokiu perdėtu susireikšminimu ir taip toliau, ir mes atvirkščiai atspindime kažką paprasto arba kažkokią humorą paverčiam, tai kažkokią humoro formą, tiesiog duodame kažkokį lengvesnį atspindį, tai kartais irgi tai labai gali pasikeis. Nu, čia kaip tas banalus pavyzdys, kai sako, aš tavęs nekenčiu, o aš tave myliu, žinai, vat, ir tada viskas pasikeičia. Tada tas atspindys, vat, ta projekcija tiksliau, kurią bando išprojektuoti ant tavęs, vat, sugrįžta tam žmogui atgal. Jisai mato, kad tu visiškai to nepriimi, ir tu visiškai lengvai tai nuleidi ir tada va, tas visas krūvis sugrįžta tam pačiam žmogui ir jis tada gali susivokti, kad čia iš tikrųjų yra jo santykis su savim, nuo kurio jis bėga ir bando išprojektuoti ant kitų. Na tai va, tai čia yra labai labai plati tema ir čia tik tais jūs patys galite tai pajausti ir va šita meditacijos praktika, šitas gryninimosi procesas padės vis aiškiau ir aiškiau viską matyti taip, kaip yra ir gyventi gyvenimą taip, kaip jis yra. Būti tuo darnos veidrodžiu. Gerai, tai pabaigai, tada paskaitysiu va šitą ištrauką. Jis nejudrus, vienatinis, tačiau greitesnis už mintį. Jis visų prieš akį, jokie jutimai jo nepaveja. Nepajudėdamas, jis aplenkia visus, kas juda. Matarašivanas jo palaiko visą gyvastį. Jis juda, jis ir nejuda. Jis tolimas, jis artimas. Visako viduje jis, visako išorėje jis.
iš tiesų laisvas, kas visas būtybės mato savyje, o visose būtybėse save. Jo niekas jau nebesuglumins. Kas sutrikdys, kas benuliūdins jį, būties vieni išvydusi, visas būtybės savyje pažinusi. Jis viską persmelkia, skaidrus, bekūnis, nepažeidžiamas, begyslis, neapčiuopiamas, tyras, blogo nesuterštas. Jis visaregis, išmintingas, visur esantis, savo būvis. Jis viską amžiams paskiria, kaip dera. Čia intonacijos gal ne visai gerai parinktos vietomis, bet va, toksai tekstukas, man labai patinka šitas. Šitos knygos čia yra Upanišados lietuviškai išverstos, tai man gal šita dalis labiausiai patinka. Taip va, paliečia tą esmę, leidžia va, pajausti tą darną. Jis viską amžiams paskiria kaip dera. Tas begalybės intelektas. Tai mūsų tikslas yra pasitikėti tuo. Atsiduoti tam, pasiduoti tam ir tapti tuo. Būti tuo, nes tu jau esi tai. Tau tik reikia tai pagauti, su tuo susiderinti vėlgi savo kūną, protą, dvasią. Tai tiek tada smagios praktikos ir susimatysime sekmadienį. Iki.